Sveiki visi pasijungę į plytinės čempionato 4 etapą. Šįkart startuojame iš pole pozicijos. Startas geras. Važiuosime kuo ilgiau nepanaudoję džokerių, kadangi džokeris atima apie 3 sekundės. Šįkart matysite ne tik galinį vaizdą, kas vyksta už manęs, bet ir šiek tiek kadrų iš žiūrovo perspektyvos. Na jau pirmam rate šioje vietoje užklydau senelę ir gaunu 3 sekundžių baudą. Po to pamatysime, ką tai reikš šiom ir sekančiom lenktynėm. Kvalifikacijas dėja neišėjo nufilmuoti, kadangi GoPro nusprendė, kad nenori filmuoti, bet verta paminėti, kad top 3 visi laikai buvo Cam 9.5. Tai tarp mūsų visų 3 buvo labai nedidelis laiko skirtumas. Todėl reikia neužmigti ant laurų ir spausti kiek tik įmanoma. Apsidairęs momentais matau, kad kova vyksta dėl antros vietos už manęs. Labai gerai, nes tai leidžia važiuoti man savo tempu ir negalvoti apie gynybą. Ši trasos konfiguracija tikrai niekam nėra kažkokia nauja. Jinai šiek tiek pakeista, bet ganėtinai nedaug. Važiuojame į tą pačią pusę kaip ir įprastai. Šiek tiek vingių dadėta, na ir aišku džokeris per žeminę trasos dalį. Šiame etape sunkiai išsprendžiau problemą su tokiu kartingo šokčiojimu, kuris yra dėl per daug matyt pripūstų padangų, bei matyt nuo daug važiavimų, kadangi Cell klasė yra paskutinė, startuojame nuo 6-7 valandos vakaro. Kitų lygų važiavimai prasideda, jeigu neklystu, nuo 10 valandos. Dėl to, manau, padangų slėgis vis didėja ir kartingas tam tikroje padėtyje pradeda šokčioti ir praranda akceleraciją. Na, štai šioje vietoje vos per plauką neužkabinu kūgio, kuris būtų reiškęs dar plus 3 sekundės prie galutinio finišo laiko. Čia vėl pasikartojantis šuoliukai. Tarpas atrodo didėja tarp manęs ir antro-trečio lenktynininko. Jie kovoja tarpusavį ir tai leidžia man šiek tiek atitrūkti. Netrukus vėl pamatysime vaizdo medžiagą iš žiūrovo pozicijos. Matysis tarpai tarp lenktynininkų, bet vėlgi neaišku, kas yra jau panaudoję džokerį, o kas nėra. Ši trasos konfiguracija tikrai leido tarpusavį kovoti, ką pamatysite antrose lenktynėse, kur daugiau yra vietos vairuotojui padaryti klaidų ir kitam lenktynininkui tuo pasinaudoti. Beje, orų prognozės šiom lenktynėm žadėjo stiprų lietų. Buvau pasiruošęs tokiom sąlygom. Bet kaip visada su tom orų prognozėm, dažnai kažkodėl tai jos nepataiko. Visai norėtųsi bent vieno etapo visiškai kitokiose sąlygose lietuje. Visiškai kitaip reikia važiuoti, su slikais važiuoji tais pačiais ir sukibimo tikrai yra nulis.
Galbūt galvojate, ką aš darau stumdamas kartingą taip į priekį. Tai bandau išjudinti jį iš lėtų posūkių ant aukštesnių sūkių, kad pagautų geresnę akceleraciją. Ypač svarbu tai daryti prieš ilgesnę tiesąją, nes taip galima išlošti daug daugiau laiko. Na štai šiame rate suksime tuo jausi džokerį. Džokeryje taip pat yra S formos posūkis, kuris sulėtina ir prarandi apie 3-4 sekundės. Tarpas atrodo gana didelis prieš mane. Mes žiūrėsime, kur išlysime. Taip pat vaizdas ir iš viršaus, kaip atrodo viskas. Ir esu labai nepatenkintas, nes nežinau, ar jie važiavo į džokerį ar ne. Galbūt anksčiau panaudojo. Spaudžiu kiek tik galiu. Vyksta tarp jų kova, susiliečia ir praranda greitį vienas iš pilotų. Tuo iškart stengiuosi pasinaudoti ir vytis kitą. Dabar mano taktika buvo stebėti, ką kiti daro ir daryti priešingai, kad galėčiau kažkaip dar pasipriešinti. Ir beje, nepamirškime, kad turiu dar pirmam rate padarytą klaidą ir 3 sekundžių baudą prie galutinio šių varžybų rezultato. Čia bespausdamas padarau klaidelę, šiek tiek per plačiai išvažiuoju, kuri turbūt nekainavo labai daug, bet kiekviena dešimtoji yra svarbi šiuose lenktynėse. Neria priešininkas į džokerį. Aš nusprendžiu antrąjį džokerį panaudoti paskutinėme rate. Balta vėliava reiškia, kad paskutinis ratas dabar tik pastebiu, kad važiuoju vienas. Ir 2 priešininkai visiškai šalia, 3 kokias sekundės ir važiuoja iš paskos. Spaudžiu visiškai maksimumą, naudoju visą trasą, išlošti kuo daugiau sekundės dalelių. Ir lenktynių gale, manau, iš šio džokerio išspaudžiu viską, ką galėjau, išnaudojau visą trasą. Finišą kirtau pirmas. Džiaugiausi, kad pirmas finišavau, bet prie pat manęs buvo kitas lenktynininkas, kurį laiką nebuvo aišku, kelintą startuosiu. Na štai matote, finalo lenktynėse startuoju antras, vos neužgęsta variklis. Šiaip ne taip pajudu iš vietos. Ir pirmasis važiuoja 3. vietą užėmęs lenktynininkas pirmose lenktynėse. Turiu gerą pagreitį, bet jisai nepamato manęs. Galvoju, kad tikrai neliksiu pirmas, reikia be kontakto pabandyti išplėšti tą pirmą vietą. Na taip, turbūt oportunistiškas labai bandymas buvo, tačiau ką gali žinoti, galbūt jo tempas bus toks geras, kad nebeturėsiu daugiau progos. Reikia bandyti panaudoti visas progas. Šį kartą jisai daug geriau išvažiuoja iš pirmų esų nei praeitą kartą.
Bet ties kerbu aš kažkodėl priartėju prie jo. Žiūrime, kas bus sekančiam rate. Šiose lenktynėse taip pat taktika buvo važiuoti su geriausiais, nenaudoti džokerio be reikalo ir neužstrigti už kitų, kurių laikai kvalifikacijoje nebuvo tokie geri. Na štai, gana arti esu. Galbūt bus proga lenkimui. Gana konservatyviai išvažiuoja priešininkas, neužblokuoja manęs, negina vidinės pozicijos. Šįkart kontaktas minimalus. Ir pavyksta išplėšti pirmąją vietą. Dabar reikia joje išsilaikyti. Kaip po to supratau po lenktynių, tai mes buvom greitesni vienas už kitą skirtingose trasos dalyse. Ir jeigu padalintume trasą į tris sektorius, tai pirmajame sektoriuje aš daugiau rizikavau, antrajame sektoriuje papildomi posūkiai yra padaryti lyginant su įprasta trasa. Toje vietoje jisai buvo greitesnis. Ir tada trečioje dalyje, manau, aplenkė. O vat apie ką ir kalbėjau, jisai būtent tuose posūkiuose nukirpdavo labai didelę dalį mano persvaros. Na štai su šiuo kartingu irgi buvo ta pati problema su šokčiojimu. Greituose posūkiuose net nepataikai trajektoriją. Prarandi nemažai laiko. Na šį kartą atrodo labai panašiai išvažiuojam iš platesnių posūkių. Lenktynės tikrai dar nesibaigė. Girdisi ir jaučiasi spaudimas už peties. Vyksta įdomi kova dėl aukščiausio laiptelio. Na štai čia vėl matysite visiškus milimetrus. Kūgis nei kiek nepajuda. Bet štai čia per anksti šiek tiek pasuku vairą, išmeta kerbas mane į išorę. Ir stabdymo zonoje truputį per plačiai išvažiuoju ir tenai pasilieku, kad nebūtų vietos lenkimui. Jaučiu spaudimą iš nugaros, visiškai prisiklijavęs prie manęs važiuoja kitas lenktynininkas. Šioje vietoje pamatau, kad ruošiasi galbūt lenkimui ir važiuoju dar labiau į vidų. Na štai po šių esų galima šiek tiek atsipūsti, tarpas vos padidėjo. Bet reikia stebėti, ką daro varžovas, tempu važiuoja į kiekvieną posūkį. Vėl labai stipriai užsikrato kartingas, ginu vidinę trajektoriją. O jis kaip ir kiekviename rate šiuose posūkiuose visiškai šalia, bet nėra ten vietos lenkimui. Na, siužetas šiek tiek kartojasi porą ratų, palieku jūs vienus paklausyti cypiančių padangų ir kurzgiančių motorių.
Štai šiame posūkyje stebiu, ką daro priešininkas, nevažiuoja ir toliau į džokerį. Gana arti priešininkas, bet ne taip arti, kad būtų lenkimas, pražiopsoja stabdymo zoną. Gerai, kad nekliūdom nei aš, nei jisai kūgių, nei sienos. Gana sėkmingas epizodas. Važiuojam toliau. Na, jau artėja lenktynių galas, reikia galvoti apie džokerį. Negi bus tokia pati mūsų taktika. Važiuoja varžovas į džokerį, aš stengiuosi spausti kiek tik įmanoma ir važiuoti į džokerį sekančiame rate. Šiame posūkyje šiek tiek per mažai užsimoju, išmeta mane į vidurį. Kelkraštis, prarandu kokią 10 sekundės, tai tikrai. Važiuoju į džokerį. Vėlgi panaudoju visą kerbą, kad išlaikyt kuo geresnį greitį. Paskutinis ratas, balta vėliava. Išlieku pirmoje pozicijoje, liko dar vienas džokeris. Tai čia spaudžiu truputį per daug, perspaudžiu, užmeta šiek tiek kartingą, prarandu greičio. Prie pat prilimpa varžovas. Bet gerai, kad per džokerį važiuodamas pasidariau šiek tiek persvaros. Na ir viskas, lieka tiesioji iki džokerio. Varžovas toli, galėjau matyti ir paprasčiau važiuoti džokerį, bet viską, išspaudžiau pirmą poziciją. Na, reikia nepamiršti respekto. Visų pirma, vis tiek yra pirmoje vietoje saugumas, po to kiti dalykai. Na štai, podiumo akimirka. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki susitikimo 5. etape. Iki!